įrašinėjau lietuviškas vaišės. Ačiū. Šiandien važiuosiu per du nelegalius tunelius, nes apvažiavimas gautųsi 10 km ilgiau, bet ne kiek svarbu kilometrai, o sukilimas. Tai per tą apvažiavimas yra 27 km, o jeigu tuneliai 17 km. Jeigu važiuoju per apvažiavimą, per 27 km sukilimas 7,5 km, tai daug. Per 27 km sukils 7,5 km, tai yra wow. Bus ir daugiau šiandien tuneliukų, bet jie visi leistini dviratininkams, tik va šitie pirmieji du yra neleistini. Ką darysi? Sorry for that. Let's go. Eina sau. Žinokit, važiuoti Norvegijos keliais yra viena patirtis. Bet važiuoti tokiais tuneliais, kurio ilgis po 4-5 km. Ir dar, pavyzdžiui, šitas yra nelegalus. Tai dar tamsesnis jisai. Mašinos tam, kai lėktuvai suja. Wow! Neįkainojama patirtis. Kai klausia, ar Lenkijai nebaisu važiuoti, kai fūros zvimbia, tai reikia šitais tuneliukais pravažiuoti, tada suprasit, kur yra baimė. Na, bet nieko, įveikiau tos, kiek ten buvo, 4,6 ar 4,7 km. Ir dabar dar vienas laukia nelegalus, jisai greitai bus, bet jisai trumpesnis. Tai mano mirksiukas už galvos labai padėjo. Visi mato tą raudoną šviesą mirksenčią. Mane gelbėja. Ir be to, čia yra atšvaitas. Čia ant priekio ir ant galo bliuskos, taip kad tik dabar sužinojau. Ir visą laiką buvo va, tokia va įkalnė. Tai aš nežinau, kiek ten buvo procentaliai, bet aš laikiau apie 10-11 km per valandą. Nėra labai status, bet visą laiką kilau, visą laiką. Tai dabar biškį padavau nusileidimo, ką čia aš išpiešiau. Greičiausiai 57 km per valandą, neblogai. Bet kalnai tokie gražu šitie, tokie geruliai. Ir va, dviratininkams jie nematomi. Nes šitam keliai dviratininkų kaip ir nelabai rasi. Bet tuneliukį mačiau dviračių žymės, tai buvo dar bepročių. Na ir dar vienas, dvigubai trumpesnis. Nu ir viskas. Nelegalūs žaidimai tuneliuose baigėsi. Sekantis tuneliukai bus legalūs. Kiek šiandien tunelių per dieną bus? Dar liko keli. 16. 16 tunelių. Ir ne taip ten po 100 metrų. O va tokie va, po 2 km, po 3, po kilometrą. Žiaur. Tunelių diena. Top tunelių diena.
šiandien dienos pradžioje sutikau vieną vyruką, Kennedy. Jisai yra Danų kareivis, kaip supratau. Ir jo kelionė, žygis yra įdomi. Nuo piečiausios Norvegijos, nuo piečiausio taško Norvegijos iki pat šiauriausio, iki pat Nordkapo. Tai apsikeitėm kontaktais, jo Instagramą gavau ir jo čionais yra toksai preliminarus maršrutas nuo pat piečiausio iki pat šiauriausio. Ir kame įdomu yra, kad jis čionais ne šiaip savo eina, o bando pagerinti pasaulio rekordą, nes pasaulio rekordas, jei neklystu, sakė 59 dienos. Ir jisai jau taip eina virš mėnesio laiko. Tai jis sakė, jei neklystų, 19 dienų jam trūksta iki, kad pagerintų pasaulio rekordą. Tai mes susitikom 80 km šiauriau, nes aš jau pasiekiau Fauskės miestelį, bet dar pavažiuosiu truputį. Tai sakė, kad jo vidurkis per dieną yra apie 60 km nueiti. Pradžiojo su visu bagažu, bet po to jį pradėjo lydėti šeima su automobiliu, tai dalį bagažo atidavė jiem. Tai sakė, dabar truputį lengviau keliauti, tai va čia tai nurauta kelionė. Pėstute per visą Norvegiją. Žiauru, žiauru. Aš apvažiuosiu, jisai apeis. Na, jo truputį maršrutas yra palei Švedijos sieną arčiau, tai ten truputį lengviau yra. Na, bet vis tiek kelionė ir iššūkis nurautas. Tai respektas Kennedy'ui. Kas norėsit, galėsit pasiekti Instagram'e, kaip jam sekasi. O aš dar papuškuosiu, manau, kokie 12 km, nes dabar dar tik 7, tai dar truputį paminsiu. Davažiavau kažkokį ūkį, lauką. Tai manau, čia gal niekam nesutrukdysiu, kad apsistojau. Tiesą sakant, būčiau dar pavažiavęs, nes dar nebuvo taip vėlu, bet pagalvojau, kol sumontuosiu vlogą, tai Lietuvoje jau bus 11 valandų, kas jau nėra pats geriausias laikas kelti vlogams, tai jau stojau. Sustojau, užkandau, na, ta prasme, batonas su uogienė, tai čia jau antras maistas, pradžiai suvalgiau su muštiniu, su dešra ir sūriu. Daugiau kažkaip nieko, ai, dar turiu tuno, bet tuno jau šiandien jau valgiu užtenka. Visai smagu ir lauke pasistatyti palapinę su netokiu vaizdu, nei į kalnus, o į lauką. Truputį pasilgstu tos lietuviškos žemės, kai lygu. Nes jau kalnų jau tiek atsižiūrėjau. Ir dar atsižiūrėsiu. Dar visą rugsėjį. Oi, ką čia sakau. Dar visą rugpjūtį tikrai Norvegiją minsiu. Na, rugsėjį, manau, išvažiuosiu iš jos. Paleis mane Norvegija. Ir jos kalniukai. Ko galiausiai atvažiuosiu prie va tokių vaizdų. Laukelių. Na, ten tolvoj matosi kalnai, jau Lietuvoje tokių neišvysi. Bet jo. Iki 7 myniau, iki pusė 8. Ir numyniau 85 ar 7 km, kas nėra visai blogai. Nes sukilimo tikrai buvo. Ir šiandien rekordinė diena, 16 tuneliukų. 16 tunelių. Turbūt daugiau nebus tokių dienų kaip šiandien, kaip ši. Nu, čia tokia atkarpa, tiesiog gavosi. Vakar iš viso atrodo nebuvo, aš net nebepamenu. Bet šiandien grinai, va tokia atkarpa nuo miesto iki miesto ir tuneliai, ir tuneliai, ir tuneliai.